Kiek pamenu, mano kambarys buvo kiek kitaip sutvarkytas. Kaip tau atrodo? Pianino tu tikrai neturėjai. Aš juk skambint nemokėjau. Tai ką man dabar su juo daryti? Auč! Palik, tebūna. Pianinus dažniausiai kaip tik ir turi tie, kurie nemoka skambinti. Beje, rožes laikydavai ant palangės, o ne ant stalo. Tačiau aš vis atpirkdavau raudonus. Argi rožiai svarbu kokios spalvos? Ne rožiai, bet man. Taugi vis tiek, tu spalvų neskyrei. Tu teisi. Argi nematai, kad vienos kėdės trūksta? Atrodo, kad... Laikrodis stovi. Jis tada ir sustoja. Kaip žmogus? Anuo metu kalbėjo Jėzus savo mokiniams. Aš per daug pavargęs, kad suprasčiau poeziją. Visą gyvenimą žmogus gyvena. Laukia kažko. Laukia. Viliesi. Bet gyvenimas per trumpas. Ir sutemos ateina per vėlai. Ir jos nusineša viską. Viską. Nusineša. Išleiskit! Atidarykit! Ką padarysi? Autorius mane čia įstūmė, sako, eik ir pasisakyk, kas esi ir ko nori. Klausykite ir tikėkite, jis yra niekas, o nori daug. Aš esu tas, kuris žino, ko nori. Vargė, tu mano vargė, kaip jis klysta. Tačiau kai šiandien jis nupirko pypkę man iš panosės, sugriuvo mano gyvenimas, sudužo mano svajonės. Taip dažnai būna, bet tau taip nebuvo. Iš tikrųjų sakau jums, jis nežino, ką sako. Dėdė mirė. Testamente man paliko 3 žodžius. Išmok gyventi ir asilas. Išėjau išmokti gyventi. Kartą, prieš dėdį mirštant, nuėjau jam prisigerinti. Įėjęs į kabinetą, pamačiau jį miegantį su kažkokia keista pypke, o pypkės galvos viduje didelis žėrintis deimantas. Dėdė mirė. Testamente nei pypkės, nei deimanto nematyt. Pasirodo, tarnaitį paliko linkėdamas gerų dienų. Tada ir nubėgau krautuvę. Nu kągi, man laikas. Gerai? Išleisi dabar? Anuo metu. Prašau.
Klystat. Prašom, sėstis. Nu, kaip nori. Nusimkit paltą. Ne, dėkui, pas tam stovėsiu. Nejaugi. Patikėkit, bus tikrai karšta. Kodėl? Nieko. Skubėkime. Laikas svarbus. Tai... Tai aš atėjau su reikalu. Taip. Tai bent jau duok... Tikrai paltą nusimkit. Duokit Ne, padėsiu. tikrai pas tam stovėsiu. Tad jūs... Taip, aš atėjau su... Grasinimu. Ne. Reikalavimu? Nu ne. Tamsta. Keista. Sutinku. Dažnai tai būna. Kas? Bet šį kartą jums pasisekė, kad atėjot nei su grasinimu, nei su reikalavimu, kaip jūs sakot. Matot, aš turiu labai blogą ydą. Aš tiesiog nemėgstu atlikti kitų žmonių prašymų. Tai jums tikrai pasisekė, kad atėjot ne su prašymu. Ai, žinokit, tik to, aš ne veltui. O, 100. Man atrodo, kad Per mažai? Ne, per daug. Per daug? Tamsta juokaujate. Svogūnas gali žmogų pravirkdyti. Bet ar žino tokią daržovę, kuri galėtų žmogų prajuokinti? Aš tikrai pypkės neparduosiu. Ir neatiduosiu. Kodėl? Nežinau, gal todėl, kad Kas? Kad nenoriu. Kodėl? Todėl. Daug ko žmogus nenori. O ką jūs manėt? Tai aš nieko. Įsivaizduokit. Vakaras. Lyja lietus. Kambarį per daug šviesu. Aš atsistoju ir... Prigesinu šviesas. Sugrįžtu į savo vietą. Atsisėdu. Užsikeliu kojas ant kėdės. Įsidedu pypkę. Ir papsiu. Įsivaizduoju? Papsėjimas. Tiksėjimas. Ai, dar truputėlį žvarboka kambarį. Tai uždegu židinį. Ir sėdžiu. Papsiu. Šilta ir jauku. Nepavydat? Aš jums nupirksiu pypkę. Tamsta, aš to ir atėjau. Ką? O, ne. Aš gerai pamenu, ko aš čia. Tik aš norėčiau dar jūsų paklausti. Jūs vedęs? Kaip? Turi žmoną? 2 Žmonas? dukterys. Gaila. Labai gaila. Gaila? Matot, aš įsivaizduoju, jūs esat medžiojas. Zuikius miške. Tas kurtinantis šūvis. Ir tas aidas. Aš tikrai nenorėčiau, kad mano kaimynai suklustų. Tamsta, ką jūs aš... Duokit, pabaigsiu. Kaimynas iš manęs, matot, yra policininkas. Šiuo metu jis atostogauja. Ir dienų dieną sėdi, sprendžia kryžiažodžius, žiūri televizorių. Nieko nereikia. Šiaip tai toks malonus vyrukas jis. Tamsta, ką jūs čia man kalbat? Aš juk nieko neketinu daryti. Aš tik jūs įspėju ir save nuraminu. Ką jūs? Tad jūs... Taip. Pinigai ant stalo. Aš perku jūsų pypkę. Ne, aš jau senai apsisprendžiau. Tik viena man labai įdomu. Kodėl jūs taip norit šios pypkės? Tai viskas suprantama. Suprantama? Kas suprantama? Kas? Kodėl? Kodėl? Taigi. Kodėl? Tai nieko ypatingo. Aš pypkių kolekcionierius. Aš jumis netikiu. Bet nesivarginkit. Man jūsų pasiteisinimai neįdomus. Tai labai gerai. Jums dar įdomu patenkinti mano kuklų prašymą.
nesusikalbam. Ir vargu ar susikalbėsim. Tad, manau, geriausia išeitis būtų... Pavojingai juokaujat. Aš geresnės išeities tikrai nematau. Nebent, Pypkė gali pasidalinti broliškai. Dar kartą įspėju. Pavojingai juokaujat. Gal kandiklio norit? Net jeigu dalintis man nieko kito nebelieka kaip... Jums išeiti. Labanakt. Ką eik? Aš dar nekalbėjau. Labanakt. Aš paskutinį kartą jūs įspėjau. Tamstai kirus. Gražiuoju sakau. Juokdarys. Pagaliau. Pagaliau. Ai! Ne taip skaudžiai. Ne ta Pypkė. Iš tikrųjų sakau jūs. Ne vienas šuo matęs. Aš atsiprašau, aš nežinojau. Juokdarys. Tikras juokdarys. Kai nešvarioji dvasia išeina iš žmogaus, ji vaikščioja sausose vietose ieškodama poilsio. Ir neranda. Viskas baigta. Nejaugi jūs manote, kad baigta. Ar tik ne dabar prasideda?